Teatronas, tronas, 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 tronas. Labas rytas, tiesiogiai iš Sport 9 kanalo su jumis sveikinasi Aistė Zabotkaitė ir Matas Dirginčius. ir čia rytinės peripetijos. Šiandien mūsų laidoje pirmasis Europos istorijoje duobės kasimo čempionatas vyksantis Lietuvoje. Duobės kasimo rungtis Japonijoje gerai žinoma profesionali sporto šaka, atsiradusi dar 1941 metais su savo unikalia technika, tradicija ir sparčiai augančia gerbėjų auditorija. Tai yra pirmas kartas istorijoje, kai ši rungtis pasiekė Lietuvos žemę. Pagrindinis konkurso mecenatas, nenorintis savo tapatybės atskleisti milijardierius, dar karo laikais užaugęs Vilijampolėje ir turėjęs svajonę tikslą Kauną vėl prikelti tapti Lietuvos sostinę. Šis duobės kasimo čempionatas organizuojamas per Antrąjį pasaulinį karą nukentėjusioms koncentracijos stovyklų aukoms atminti. Konkurso laimėtojas gaus piniginį prizą ir prestižinį auksinį kastuvą. Konkursui pasirinkta vieta ne eilinė. Tai Vilijampolės rajone esanti Sąjungos aikštė, kuri karo metu priklausė žydų geto teritorijai, o ten buvusiose kapinėse buvo laidojami žydai. Duobės kasimo čempionatą bus galima stebėti gyvai Kaune, Vilijampolės rajono Sąjungos aikštėje. Dalyvavimas Vilijampolės gyventojams nemokamas, o negalėsintis čempionato stebėti gyvai, jį galės išvysti tiesiogiai mūsų Sport 9 kanale. Istorinis čempionatas įvyks spalio 28 dieną, tikimasi iki 9 000 dalyvių. Šiandien mes kalbiname žmonės iš skirtingų sričių prisidėjusius ar turinčius glaudžias sąsajas su šiuo projektu. Sutikime juos. Pirmasis mūsų svečias, pašnekovas Marius Limpartas, konkurso iniciatoriaus ir mecenato anūkas, užsiemantis organizaciniais darbais. Sveiki, Mariau. Sveiki, taip. Tai kodėl duobės kasimas, kodėl Vilijampolė ir kodėl būtent dabar 2020 metais? Na, gal pradėsiu iš tikrųjų nuo Vilijampolės. Kodėl Vilijampolė? Mano senelis Jonas, jis gyveno tuometiniam Kauno priemiesty Vilijampolė. Tai būtent aš ir pasirinkau šitą rajoną senelio garbei prisiminti. Antras dalykas, kodėl duobės kasimas. Tai vis tik manau, kad tai nauja sporto šaka Lietuvoje, kuri lietuvaičiam bus įdomi ir lietuviai yra į žemę tokie linkę, tokia tauta, tai jiems turėtų būti artimas sportas. Ačiū, Mariau. Ačiū. Ir sekantis pašnekovas Jonas Marmalas. Vienintelis Lietuvoje profesionalus duobės kasimo sporto atstovas. Šios sporto filosofijas mokėsis pačioje Japonijoje. Šiuo metu Jonas intensyviai ruošiasi čempionatui. Sveiki, Jonai. Labą dieną. Labą dieną. Ar galėtumėte papasakoti, kokios vis dėlto yra šios sporto taisyklės? Taisyklės kokios? Taip. Taisyklės yra gana labai sustruktūruotos. Iš pradžių reikia, duodamas 2 minutės, turi kasti duobę, paskui yra matuojamas tos duobės gylis, tos duobės plotis ir dar labai svarbu paminėti, kad reikalinga technika. Taip pat stilius. Jonai, mes sugrįžime prie jūsų. Kitas mūsų svečias Vaiva Rupaitė, profesorė, istorikė, geologė, prieš metus laiko apsigynusi disertaciją tema Sąjungos aikštė Vilijampolėje kaip atminties variklis. Sveiki, Vaiva. Tai ar galėtumėte trumpai papasakoti mūsų žiūrovams apie Sąjungos aikštę? Taip, žinoma. Sąjungos aikštė Vilijampolėje bene geriausiai iliustruoja ideologijų kaitą mieste. Dabartinė Sąjungos aikštės teritorija 19 amžiaus pabaigoje buvo įkurtos katalikų kapinės, o nacių okupacijos laikotarpiu žydų getas. O 1974 metais Sąjungos aikštėje pastatytas paminklas komjaunuoliams, įkritusiems už tarybų. Ačiū, Vaiva, dėja, bet neturime daug laiko, todėl grįžime dar prie jūsų, dabar einame prie sekančio svečio, tai Angelina Savickaitė. Performansų artistė ir kūrėja, meninių instaliacijų Lietuvoje ir užsienyje autorė, skulptorė. Angelinos idėja monumentui Vilijampolėje buvo išrinkta Kauno miesto savivaldybės. Tačiau netikėtai inicijuotas duobės kasimo konkursas sumaišė kortas. Savivaldybė palieka finansavimą, tačiau menininkė turi savo idėją pritaikyti vyksiančiam konkursui. Angelina, koks buvo monumento konceptas prieš savivaldybei pakeičiant sąlygas ir koks jis yra dabar?
Sveiki, tai aš turiu buvusio monumento maketą, jisai yra štai toks. Ir pirminė idėja buvo sujungti praeitį su ateitimi, priminti apie aukas, priminti trapumą ir kad tokių aukų daugiau nebūtų ateityje. Ir dėja, atsirado šitam konkursui, idėja buvo pakeista, pritaikyta, pasitarus su organizatoriais, bus pastatyta didžiulio kastuvo. Ačiū labai, Angelina. Ir paskutinis mūsų svečias, ne ką neprastesnis, Gražina Kryževičiūtė, Vilijampolės socialinės globos rūpybos centro darbuotoja, kuri yra nepatenkinta štai čia vykstančių konkursų. Tai sakykite, kodėl globos gyventojai priešinasi šiam konkursui, Gražina? Mums jau, žinokit, 10 metų buvo pažadėta, kad čia bus padarytas sodas, bus pritaikytos supynės neįgaliesiems, kad vaikai galės džiaugtis visi mūsų gyventojai. Ir kur tie pažadai? Praėjo 10 metų, niekas neįvyko, dabar pinigai švaistomi kam? Gražina, ar pinigai buvo, ar aikštė buvo pažadėta iš Kauno miesto savivaldybės? Taip, pačios savivaldybės, dėl to mes einam dabar protestuoti, jeigu reikės, tiesiog net ir badausim, mes tiesiog nebetylėsim, žinokit, čia tyčia. Žinoma, ar vyko diskusija tarp Vilijampolės gyventojų ir tarp Mariaus Limparto, kuris yra... Niekas nesiklausė mūsų, niekas nereagavo, ignoravo, tiesiog žeminami jaučiamės. Supratau, diskusija vyko. Vaiva, ar jūs dalyvavote šitoj diskusijoje? Taip, žinoma, aš dalyvavau ir aš manau, kad poniai Gražinai nereikėtų labai taip smarkuotis, kadangi mes tikrai atsižvelgsime į vietinių gyventojų pastabas ir tikrai... Bet, Vaiva, nėra atsižvelgiama į vietinius gyventojus ir kokia yra jūsų asmeninė nuomonė? Ar konkursas turėtų vykti būtent Vilijampolės sąjungos aikštėje, ar jis turėtų būti pakeistas kitur? Taip, aš manau, kad tikrai turėtų konkursas būtent šioje istorinėje vietoje, tokioje jautrioje vietoje vykti, nes manau, kad tai tiesiog prikeltų aikštę naujam gyvenimui, naujam gyvavimui ir sukurtų gražesnę ateitį. Ačiū labai, Vaiva. Klausimas Mariui. Mariau, vis dėlto kontroversiškas truputį šitas jūsų organizuojamas čempionatas. Tai sakykite, kokiomis paskatomis vedamas jūs jį organizuojate? Ar labiau savo senelio pažadą įvykdyti ir tiesiog iš asmeninių paskatų, ar ir rūpinatės bendruomenės gerovę? Matot, tai ir taip yra. Visų pirma, tai žinoma, mano senelis ir labai atminimas aš norėjau amžinti. Bet antras dalykas, tai juk bus prisimenama ne tik kaip mano senelis žydas, bet visi žydai ir tas auksinis kastuvas, ta skulptūra, kurią mes pastatysim, tai džiaugs. Ačiū, Mariu. Gražina, kokie yra tolimesni protestuotojų veiksmai, jeigu vis dėlto... Mes badausim, mes kviečiam žmonės, kad jie prisijungtų, kad jie ateitų. Aišku, vakar buvo 500, kad pasakyta Facebook'e, kad ateis. Atėjo, mes 4 stovim kol kas. Tai va taip rūpi ir tai mūsų visuomeniai. Tie visi nei... Vaiva, labai tiesmukas klausimas jums, ar tiesa, kad netrukus po projektų inicijavimo jūs buvot susitikusi su Marium Limpartu ir praėjus 2 mėnesiams įsigijote butą Kaune Žaliakalnio rajone? Jūs esate dezinformacija. Ačiū labai, Vaiva. Norėčiau pasisakyti klausimų, nes asmeniškai mane tai liečia. Visų pirma... Ačiū labai, Mariu. Dabar klausimas Jonai. Sugrįžkime prie pačio čempionato, kaip reikia. Papasako, kad sakai, mums pažadėjai, kad parodysi, kaip yra kasama duobė. Parodyti, aš galiu parodyti, aš tai visada pasiruošęs esu. Mes visada kasam su profesionalia įranga. Paskui reikia paminėti, kad bet kur nekasu, turi būti išrinkta dirva tam tinkama. O tada jau skris kaip drugelis, gels kaip įtekas, kaip kur. 3, 2, 1. Yra viški šitas sunki žemė, dėl to, kad akmenų nemažai. Ir dar tarp šaknų reikia kastis. Bet nieko, aš tiek žinau, kad aš galiu šitą duobę įveikti.
Mes, kaip matome, Jonas vis nenustoja kasti, o mums eterio laikas dega. Vaiva, pasakykite, ar iš tikrųjų Sąjungos aikštės dirva yra tinkama duobės kasimo konkursui? Taip, jinai yra labai labai tinkama, lyginus su Japonijos dirva, tai mūsų dirvožėmis yra labai minkštas, todėl manau, kad tas kasimas turėtų būti labai labai sėkmingas ir lengvas. Manau, kad tai yra labai svarbu. Aš irgi norėčiau pasisakyti būtent apie tą duobės kasimo čempionatą, kad jis Lietuvoje ir būtent Vilijampolės rajonas tai čia labai geriausiai tinkamas iš tikrųjų šitam sportui. Taip, nes būtent mes ištyrėme dirvožemį aikštėje, o jis yra labai gludus ir brinkus. Bet sakykite, Vaiva, žmonės galbūt vieni nepatenkinti dėl to, kad vietoj parko yra kasomos duobės, o kiti galbūt bus nepatenkinti dėl šios aikštės istorijos. Gėda! Aš norėčiau pasakyti, kad vis tiek bus Gėda, jokios sąžinės, nėra jokios sąžinės pas jūs. Sąžinė yra, vis tiek, Kalbant apie sąžinę, Angelina, kalbant apie sąžinę, išdavusi savęs, pakeisdama projektų idėją ir neatsisakiusi. Na, taip, idėja buvo pakeista, bet vis tiek aš norėčiau pasakyti, kad vis tiek šitas renginys yra sukurtas suburti bendruomenę. Monumentas pastatytas atminti bendruomenę ir Marius turi, tam tikrą vis tiek... Bendruomenę, be neįgaliųjų, be socialinių darbuotojų, be mokytojų, be edukacijos, be kultūros. Tik tai babkės, ten kur pinigai, tokia ir bendruomenė. Ką Angelina kalba, kad būtent mes pastatysim tą auksinį kastuvą, tai galės džiaugtis ir neįgalieji, ir sveikieji. Žinai, kiek sodų tu galėtum už tos pinigus pasodinti? Ar žinai, kiek galėtum šeimų vadaujančių išgelbėti už tiek tų auksinių kastuvų? Čia yra kultūra, yra daugiau nei maistas. Teisingai, Angelina. Maistas, siela yra kultūra ir visiškai. Siela, va tokios ir siela. Aš labai atsiprašau, mėly žiūrovai, kad mums teko išjungti garsą transliacijos visų mūsų pašnekovų dėl to, kad dėja mums nepavyksta mandagiai susikalbėti. Ir dabar pabandykime pratęsti toliau europietišką diskusiją, tai yra išklausydami vieni kitus ir atsakydami tik tada, kaip kitas pabaigia sakyti, juk vis dėlto gyvename Europoje, o ne Vidurio Azijoje. Va tokia ir Europa. Idiotai, va to ne Europą pasakyčiau, va taip ir pasakyčiau. Eikit taip debiliškai rėkti, aš pasakysiu. Kai aš nueisiu, va ir parėksiu ten kitur. Mes turime, kaip ir pasakėme, mes turime ieškoti dialogo, o ne konflikto. Dialogo, tu esi tau kaip koks durnius šneki, aš pasakysiu, galima. Mes rėkimu tai nieko nepasieksim. Pasieksiu aš tau. Gėdo, ką padarysi, kad tu pasieksi. Kaip koks jeigu paskutinis tikrai. Bus blogai. 100 kartų bus blogai. Tai čia bus mane aiškinkit, nerėkit ant manęs. Jau šitiek stovėjau, sėdėjau, nieko nesakiau. Paskutiniai, blėt. Pašnekėt, reikia čia. Aš turiu tas nuomonę ir kalbėti. Aš tau nueisiu. Išgirdau, kad duobės kasimas yra sporto šaka. Taip. Manau, kad tai galima padaryti kažkur už miesto. Kasti duobės. O čia reikėtų gal archeologinių. Čia jau gal specialistai, nes sportininkai turėtų užsiimti. Čia tipo mes iškasinėsim tas, kas buvo pakasta, ar kaip supras? Tai va čia ir yra tame keistumas ir kontroversija iš tikrųjų. Aš tai kodėlgi mes iPhone? Tai va, nauji dalykai. Na, iš esmės, jeigu jau labai didelis noras yra, tai kodėlgi ne, turbūt, nes labai daug kažko neiškasinu, bet tai atrodo absurdiškai, bet, praėjo gan daug metų ir man rodos, kad mes tai galime tiesiog jau pamiršti ir judėti jau kitomis kryptimis, manau. Kad nereiktų per daug užsisėdėti ant šitos praeities. Supratau, o jeigu būtų atviras šaukimas į šitą konkursą, ar jūs aplikuotumėt ir dalyvautumėt? Tikrai. Ar girdėjot ką nors apie tai? Sakykit, jeigu būtų tokia galimybė sudalyvauti, ar norėtumėt? Kokią duobę reikia iškasti gilę.
Tai duobei kasti duodama pusę valandos, tai kas kokia iškasa, tas ir laimi. Kuo gilesnė tik. Kasimo duobių. Nejuokau. O tai kur čia einat? Kur noriu, ten ir einu, kas čia dabar daro. Aš maniau varžybom gal ruošintis, negirdėjote apie varžybas? Varžybas? Kokios tas varžybas? Duobių kasimo toks japonai žymus organizuoja. Ne, nieko negirdėjau. O kur? Paskaitykit naujienas laikraštis, žinosit. Tai kur Čia Vilijampolėj vyks. Pirmą kartą girdžiu, nesąmonė kažkokia. Su originaliausia duobe ar ten giliausia bus apdovanotas auksiniu kastuvu. Tai sakykit, ar pati dalyvautumėt, jeigu šauktų, ar gal kas nors iš jūsų šeimos narių, ar dalyvautų? Net nežinau, jeigu tas kastuvas tikrai bus iš aukso, tai gal ir dalyvaučiau. Suprantu. Gal ir mano sportinė forma, gal ir nieko. Sudalyvautumėt pati, gal reikėtų griovius kasti. Čia tokios varžybos. Taip. Taip, bus varžybos, kas iškas daugiau griovių. Aprūpins. Nes mano dailios rankos, paskiau pūslės sutrins. Reikia pasidomėti, mes nežinom turbūt. Taip pasirūpinkit. Bet matot, daug žmonių susirinks, bus daug linksmybių, kas griovius. Nu tai pasižiūrėti, kas gražiau kasa, galbūt ir nieko. Сутки уж Холокосту дaro різні проекти. Тому що žiauru dalyko, nu, tarybinė žydų tautų regioninė tauta, ypatinga tauta. Bet kai jie pradeda reikštis, tai suprantate, priešpriešą kalbas. Atsisuka tas gailestis. Bijau, kad gali jisai, kaip dabar šitoj Amerikai, sūnaus paklausiau vakar, kaip ten šitas kosmosas sako, antrą planą nuėjo. Korona irgi antrą planą nuėjo. Juodaodžiai, pirmas planas, tėvynės, tuštinys. Tai suprantat, tie, kas prieš 200 metų vežė tos juodaodžius kaip vargus į šitą, ir žinotų, kokia dabar situacija, tai aš nežinau, kaip jie galvotų, kam jie juos vežė. Apie ateizinančias varžybas, kad iškas visas duobes, visus griovius vietoj jūsų pažadėto sodo ir parko, ar ne, neįgaliesiems? Jūs labai esate pasipiktinusi. Tikrai nesmagu, ar ne, kad kasa duobes vietoj to, kad sodintų medžius? Sveikatai kenkia. Teatronas, tronas, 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 tronas.